Taip, visi labai pažįstami apie kanapės ir žino kanapės, bet iš tikrųjų dar yra labai daug klausimų, kurie neatsakyti. Poveikis yra įvairus ir yra uždokumentuoti ir, reiškia, jau moksliniai tyrimai padaryti, kurie rodo įvairius rezultatus. Yra ir, sakysime, vienas vaistas Amerikoje ir patvirtintas iš CBD naudojimui, yra ir daug tyrimų, tokių apklausinių ir renkamų tyrimų, kur surinkta yra rezultatai pateikiami iš žmonių patirčių. Bet to pačiu yra labai daug klausimų, kurie nėra moksliškai atsakyti. Yra, sakysim, poveikis, kiek mes matom, yra įvairus. Klausimas yra, kaip veikia, kokio kiekio reikia, kad veiktų ir kada naudoti irgi, kad veiktų. Tai yra vienas iš tų tokių dalykų ir, pavyzdžiui, mūsų tikslas, mes dirbam ir infekcinių lygų srity, bet taip pat naujų vaistų kūrime. Ir čia vat, Lietuvoje būnant ir susitikom ir su po kelių pokalbių ir po kelių diskusijų pasižiūrėjom, kad vat, BioSeed kompanija, kuri tikrai gamina tas, reiškia, produktus iš kanapių, yra kompanija, kuri turi gerą analitinį pagrindą, kuris mums yra labai reikalingas, tai mes pradėjom bedarbiauti su jais ir tirti, reiškia, produktus iš jų gaunam ir tiriam ir deram juos, reiškia, tiriam praktiškai, tai pas save, ne pas save, bet mūsų laboratorija Amerikoje, taip pat ir Lietuvoje turim darbų, kuriuos darom ir žiūrim įvairius poveikius. Tai praktiškai nuo prieš infektinio, prieš onkologinio poveikio, uždegiminio poveikio, skausmo poveikio, taip kad sričių dar nežinomų yra daug. Ir tikslas yra mūsų toks, kad iš tų tyrimų padaryti išvadas ir duoti galimybę gamintojam padaryti produktus, kurie būtų moksliškai pagrįsti ir pagal dozavimą, ir pagal paskirimą, ir kiek laiko duoti, kad žmogus, kuris naudoja, žinai, tiksliai žinotų, kiek reikia imti, kokį kiekį, kiek laiko naudoti ir kokį poveikį tikėtis iš to. Yra tradiciniai poveikiai kanapių ir CBD, ir ypatingai ne tik CBD, yra ir mažesni kanabinoidai, kurie turi poveikį. Mūsų tikslas yra irgi sukombinuoti juos kelis, ne tik CBD vieną grupę, ir turėti bendrą poveikį. Ir tas rezultatas būtų vėlgi priklausys nuo tų tyrimų, bet yra bendri dalykai. Pavyzdžiui, raminantis poveikis, nuo CBD yra žinomas. Tik tai klausimas yra, kad kiekvienas vietas žmogus perka, yra ir yra apibrėžimas skirtingas ir dozės skirtingos ir nėra to tokio dar, vat, kaip, nu, tokio biškelį vientisumo, kad žmogui būtų aišku. Pačiam kartai žmogui šiais laikais nelabai aišku tą patį produktą nusipirkus ir jų yra, sakysim, pardavinėjama daug, bet iš tikrųjų kokios koncentracijos, kokio kiekio, vat, šitie dalykai nėra apibrėžti ir galbūt žmonėm kartais yra toks iškyla klausimas, nes jie naudoja produktą, kaip jau jį turėtų ir jis turėtų veikti, bet tas poveikis yra, sakysim, ne dėl to, kad neveikia. Tiesiog to produkto arba yra koncentracija maža, arba jis pateiktas biškelį ne taip, kaip reiktų tikėtis, kad veiks, ir tas poveikis nuvilia žmonės. Ir tas yra turbūt va, šitoj srity, pavyzdžiui, kanapių tam visam ir tiek žmonės, kurie gamina ir augina, tai yra turbūt toks kaip ir sunkiausias momentas, kad žmonės nusivilia ne dėl to, kad produktas neveikia, nusivilia dėl to, kad jis neveikia dėl galbūt ne visai tikslaus panaudojimui. Nors kanapė nuo senų laikų yra naudojama ir visi žino ir naudoja, bet jau tokie rimtesni moksliniai tyrimai prasidėjo, tik tai ne taip ir senai. Tai dar net ir nežinau, dar yra kai kurių dalykų, net ir pavyzdžiui, tu jau giliau einant, net ir kaip tos kanapės, koks mechanizmas poveikia, kurią sistemą ir kaip veikia. Kanapės mes žinom, mes vieną kalbam, vėlgi aš noriu būtinai išskirti du dalykus. Nes labai dažnai kanapė priimama kai kanapė narkotikas. Taip, kanapė turi ir blogų, ir galių dalykų. Ir aš manau, kad kuo daugiau mes kalbėsim apie gerą pusę, tuo turbūt ir šiaip bus priėmimas visai kitoks. Bet taip, žmonės šiais laikais jie ima ir naudoja ir tikisi, kad nereik pas daktarą eiti, taip kaip arbatą gerti arba lašiukus paimti. Bet mes žinom, kad ir tie lašiukai irgi gali veikti skirtingai vieniem ir ne tik, kad tie lašiukai tas pas buteliukas, bet ir priklauso nuo žmonių, reikia turėti ir turbūt taip kaip ir bet kokį vaistą. Mes turim žiūrėti, kaip žmogus reaguoja, koks poveikis yra, kokios reakcijos gali būti, nes žmonės reaguoja skirtingai, vėlgi tai nėra. Jeigu mes kalbam apie objektyvų produktą, tai reiškia turi aktyvumą.
žmonės, kiekvienas žmogus yra skirtingas, jis skirtingai reaguos į tą aktyvų produktą. Kiek mano supratimas yra, kad pačios kanapės yra skirtingos. Tiek Amerikoje, tiek ir Lietuvoje pačios, nu, pats augalas. Ir ten yra biškį koncentracijos kitokios. Bet kas liečia tokį mokslinį pagrindą, tai ten mes nesam, Lietuva nesu jokių būdų nutolus nuo Amerikos, ar Amerika kažkur nušokus toj vietoj toli. Taip, kad tie tyrimai, kuriuos mes darom at, ir čia, ir Amerikoje, jie praktiškai taikomi rezultatai čiutne vysėti ir tai, tai kompanijai žiūrėti ir tai. Aišku, profilis yra ten, ten mes į vienus taikinius žiūrim, čia žiūrim į kitus taikinius, bet nėra dėlio trūkumo. Bet koks tyrimas atliktas čia tikrai bus naudingas ir ten, ir mes sėkimės irgi tokio pačio bendradarbiavimo iš Amerikos kompanijų, bet vėlgi ten yra ir kita, ir rinka kita, ir, nu, ir visi turbūt ten tie biznio mechanizmai kitokie. Bet mokslinio pagrindo vis tiek literatūra, jeigu pasižiūrėsim, tai mes matom lygiai tą patį. Yra visur, yra. Ir Azijoje daug yra dabar atlikta tyrimų. O paskutiniu metu tie tyrimai tikrai padidėjo. Toks aktyvumas to pačio CBD mokslinio srity tikrai matomas. Ir turbūt yra matomas, kad atsirado rimti gamintojai, rimti prekiautojai, kurie nori turėti pagrindą po kojom, sakydami žmogui, kad tau tikrai bus poveikis. Tai čia patie tokie klasikiniai dalykai. Skausmo, pavyzdžiui, yra, kad tie palaino skausmo, kur tikrai yra turi poveikį, vėlgi tyrimai gal nėra didžiai atlikti, bet yra tyrimai padaryti. Bet yra mūsų sritis, ką mes pradėjom pirmiausiai žiūrėti, tai prieš uždegiminis poveikis, prieš infekcinis poveikis, ir mes turėjom poveikį prieš stafilokoką ir pristatėm du pranešimus, vieną konferencijoje Vašingtone, kitą vaistų vystymo konferencijoje Dubline, Airijoje, ir kur yra geras poveikis prieš stafilokoką. Dabar einam tolimesnį tyrimą, bandysim daryti žaizdų gydymą užkrėstų ir žiūrėti, koks rezultatas iš to bus. Taip pat mes tyriam ir prieš onkologinį, tyriam kol kas laboratorijoje tik tai tyriam, dar toliau niekur netoje, bet mes matom irgi, va šiandien bus pranešimas, mano kolega Povas Kavaliauskas pristatinės pranešimą, būtent prieš onkologinį poveikį CBD, prieš, vėžio ląsteles. Ir vysysim toliau toj srity, taip pat yra, kaip ir minėjom, uždegiminis, yra ir kitų, yra, sakau, dar yra daug dalykų, dar vieną dalyką, ką mes irgi bandysim žiūrėti, kokie poveikiai, kokie mechanizmai, per mechanizmus bandysim aiškintis, koks gali būti poveikis, bet kad įvairių poveikių ir atsakų iš tiesiog žmonės, kurie naudoja, ir tų visų reakcijų yra tikrai daug.